Sveiki visi, aš esu Justinas Kontrauskas. Jeigu žiūrit šį video, tikriausiai matėt mano pirmą video. Jeigu trumpai, tai nusipirkau daužtą motociklą ir jį dabar remontuoju. Šitam antram video pabandysiu tą motociklą visą išardyti, sužiūrėti, kas jam yra atsitikę, kurios jo dalys yra pažeistos, kurias reiks pakeisti, kurias užsakyti ir plius minus kiek tai kainuos. Padarysiu tokią kaip samatėlę. Galėsit maždaug įsivaizduoti, kiek kainuoja prikelt tokį motociklą. Taigi, jeigu tokie video jums yra įdomus, prenumeruokit mano kanalą YouTube'e. Galit sekti mane Facebook'e, Instagram'e, ten kelių nuotraukas, tokius trumpus video iš remonto darbų, kaip man sekasi. Taigi, dabar tą motociklą aš iš pradžių galvojau daryti kaip ir prikelt originaliojo išvaizdą, reiškia pasidaryti viską taip pilnai, kaip jisai, koks jisai išriedėjo iš gamyklos, tai supirkt visas plasmasės, lempas, vidrodėlis, visas originalias dalis. Pasižiūrėjau šiek tiek, peržvelgiau antrinę rinką, tokių dalių nėra labai daug, arba jos yra labai brangios, arba jų tiesiog nėra. Taigi nusprendžiau vis dėlto padaryti šito motociklo track bike'ą, tai yra trasai skirtą motociklą, kuris kaip ir viešame eisme dalyvauti negalės. Reiškia, aš su juo važiuosiu kažkur, tai tiksliau jį vešiuosi į Aukštadvarį, į Smalininkų kartodromą, pasivažinėti Nemuno žiedą pro retą, gal ten į Estiją, kokią Slovakiją, kokius trekdėjus šiek tiek papramogaut. Tai va, dabar dėl tokių motociklų dar dalių nelabai yra. Pirmas dalykas, tai yra motociklas nuo 19 metų. Reiškia, jisai, kiek čia praėjo porą metų, dar jų nespėjo tiek daug pridaužyti ir nespėjo jie taip ir daug sugesti. Tokių dalių, kurios nėra susiję su išorė visa, rast galima antrinį rinką, nes vis tiek motociklas yra populiarus, tai yra Kawasaki's, jų nemažai važinėja, jos aišku sėkmingai daužo visi. Bet plastikus, lempas ir taip toliau, tai čia yra pats pirmas dalykas, kuris nukenčia, kai motociklas sudaužai. Tai reiškia, antrinį rinkoje nupirkt šansų nėra. Kodėl būtent, jeigu aš turėčiau, pavyzdžiui, čia Yamaha R6, kaip tai pasikeistų, tai šitas motociklas nėra tinkamas sportui, reiškia, su juo negalima dalyvauti jokiose profesionaliose varžybose, nes jo variklis yra didesnės kubatūros, negu turėtų būti. Čia yra 636, pagal homologaciją turi būti iki 600 kubikų. Tai reiškia, jeigu aš, pavyzdžiui, turėčiau R6, kurios ėjo nuo 17 metų, tai irgi dar pakankamai yra naujas motociklas. Tai tokius R6 labai dažnai perka sportininkai, perka varžyboms, perka juos naujus, nusiperka naują motociklą, tada iš karto nieko jam nedarė, su juo niekur nevažinėja, nurengia visus plastikus, nuima visas lempas, visas originalias dalis ir deda į eBay, į ten Allegro ar kažkur tai, kur prekiauja tokiam dalim. Tai tokį komplektą būtų nupirkti tikrai nebrangu, nes ten tarkim R6 gali iš karto visą gatvinį setą nupirkti ir uždėti ir sėkmingai naudoti jį toliau. Tai va, čia toksai šioks toks minusas šito 636. Taigi bandysiu aš tą motociklą suremontuoti. Remontuodamas stengsiuosi nedaryti jokių kažkokių tai haltūrų. Kaip stengsiuosi, ne tai, kad stengsiuosi, bet tikrai nedarysiu, nes motociklą darau savo. Reiškia, aš pats su jo važinėsiu, jis kaip ir turėtų važiuoti tiesiai, turėtų būti toks, kaip viskas kaip priklauso. Tai reiškia, nebus jokių virinimų, jokių lyginimų, jokių ten, vienu žodžiu, jokių haltūrų. Viskas, kas yra atsakinga už geometriją motociklo, viskas, kas susijęs su saugiu važiavimu, visos dalys bus keičiamos į naujas. Tai pradėjau nuo rėmo turbūt, nes rėmas motociklo yra pažeistas. Rėmą užsakiau naują, gamyklai šiuo metu rėmų kaip ir nėra, bet tikiuosi iki pavasario atsiras ir man jisai atkeliaus. Toliau, kiek užmečiau akį, pas jį reiks ieškoti rato kito. Rato kitą kaip ir galiu pirkti ir iš antrinės rinkos, nėra čia kažkoks tai labai
daug įtakojantis dalykas, jeigu jį sulankstysi, nu, tai tiesiog akivaizdžiai matysi jau įdėdamas arba su juo važiuodamas. Tai visos tokios dalys, kurios yra nesusiję tiesiogiai su motociklo geometrija, pavyzdžiui, kaip jo bakas pas mane yra pažeistas, tai yra šitoje vietoje įdubimas ir čia. Tada pas man yra keuras radiatorius, yra nutrūkinėję ten keli laidai, keli sulaužyti jungikliai ir panašiai. Tai tokias dalis aš bandysiu surasti antrinėje rinkoje. Nu ir pamatysit maždaug, kiek kainuoja motociklą prikelti ir suremontuoti tinkamai, kad jisai būtų, nu ta prasme, kad su juo, kad dėl to, kad jisai buvo daužtas, su juo nebūtų nieko blogiau. Galėsit maždaug palyginti ir įsivaizduoti, kaip remontuoja tie, kurie motociklus perpardavinėja, kurie perka tiesiog daužtą motociklą, lygina jam rėmus, šakes, virina ratus ir ten atlanksto kliponus ir taip toliau. Tai maždaug galėsit pasižiūrėti. Čia nebus kažkoks tai ekonominis variantas, kada aš tikėsiuosi labai iš jo ten kažką ar uždirbti paskui pardavęs ar kažkaip taip. Tai aš jį susiremontuosiu kaip savo, aš su juo atvažinėsiu ir aš greičiausiai jį vėl taip pat sėkmingai išardysiu ir tom pačiom dalim parduosiu tiesiog naudotas dalis. Dabar, kadangi motociklą darysiu sportinį, tai keisiu kai kurias jo originales dalis į sportinės dalis. Irgi galbūt kažkam tai aktualu, padarysiu motociklą tokį, kuris atitiks visus reikalavimus skirtus važiuoti trasai. Plius pridėsiu visokių patogumo elementų, tarkim, ten pasikeisiu pakojus, pasikeisiu kliponus, vairalazdės vadinamas, uždėsiu pilnai sportinius plastikus visus, pasikeisiu lengvai lūžtančias dalis, nu kaip pasikeisiu, tiesiog nusipirksiu, nes čia jo visiškai nėra. Tai priekinis remelis, pavyzdžiui, bus sportinis, išimsiu spyną, reiks turbūt nuvežti į Latviją truputį pakoreguoti motociklo kompiuterį, kad jisai kurtųsi be raktelio, nors rakteliai jo kaip ir yra, viskas su jo tvarkoja, tiesiog spina yra perlažus pusiau. Nu ir jeigu pirkt naują, tai vėlgi turiu pirkt tada visą komplektą, tada su raktais ir taip toliau. Tai man toks irgi kaip nelabai reikalingas dalykas. Tada išmėsiu visą papildomą svorį, tai čia yra katalizatorius apačioje, kuris nu, sveria daug. Užima daug vietos ir trasiais jis visiškai nėra reikalingas. Kas dar? Nu, pasižiūrėsiu, prasivažiuosiu, galbūt trūks stabdžių, galbūt pasikeisiu stabdžių pompą, galbūt dar kažkokios dėl savo smagumo ir patogumo prisidėsiu kažkokių tai grožybių. Nu, ir viskas. Bandau dabar tada aš jį visą išsardyt, pasižiūrėt ir keliaujam toliau. Taigi viskas, mano motociklas jau išardytas, užtrukau maždaug 3-4 valandas. Šiek tiek strigau su rėmo vienu varžtu į atsukt, nes neturėjau tokio įrankio, tokio rakto. Tai paukau vieną 32 galvutę, įsipjaušiau ir pasidariau. Tai dabar susidėjau čia visas dalis, kurios yra jau akivaizdžiai keičiamos, arba kurios yra tokios dar 50-50. Tai pačioj pradžioj ratas. Ratas sukasi kaip kiaušinis, jisai yra kreivas, šitoj vietoj padangoje yra įpjauta skylė, plus ratlankiai yra irgi išmušta skylė, tai ratas yra visiškai šiukšlina arba kažkur gražiai ant sienos kaip dekoracija. Ratą naują galima nusipirkti už kokius 200-300 eurų, manau už 200 eurų pavyks rasti. Ratas eina nuo pakankamai daug modelių, čia kadangi yra priekinis, tai jisai tinka ir nuo litrų, ir nuo kai kurių strytų ir taip toliau, Kawasaki labai ten neapsikrovė ir jos tiesiog vienodus gamino. Tai va, ratą nesunkiai manau, kad rasiu. Toliau, kaip jau ir sakiau, radiatorius. Radiatoriui yra labai blogai, radiatorius yra sulankstytas, radiatorius yra keuras, plus fenas užstrigęs. Matau, kad sparnuotė yra įsirėžus į korpusą, tai reiks tiek radiatorius, tiek feno reiks naujų.
Allegro radau 105 eurų. Nuo 13 metų iki dabar radiatorius ir fenas eina vienodi, tai irgi nemanau, kad bus labai didelė problema. Toliau, pagrindinis dalykas - rėmas. Rėmas yra trūkęs, pridėsiu dar keletą nuotraukų iš arčiau. Rėmas yra trūkęs šitose vietose, plus ten, kur motoras laikė motorą rėmas šitoje vietoje, tai viena ausis yra taip pat nulūžusi. Tai rėmą jau užsisakiau naują. Naujas rėmas iš Kawasaki kainuoja apie 1000 eurų. Kada bus, tiksliai nežinau, bet tikiuosi iki pavasario sulaukti. Taip, toliau, bakas. Bakas iš tikrųjų yra čia ganėtinai stipriai lenktas, bet dėl to dar gal aš jo ir nebūčiau keitęs, nes vis tiek įdėsiu sportinius plastikus, dėsiu bako gaubtą, tai nu, realiai galima jį šiek tiek kažkiek tai atsilankstyti ir tas gaubtas gražiai uždengs ir nieko nesimatys. Bet yra priekis, priekis taip pat yra sustumtas, čia ta vieta, ta rėmo ta pradžia, kuris stumė ir sustumė kartu ir baką, tai baką tikriausiai reiks keisti. Bakas eina irgi nuo 13 metų modelio, nieko visiškai nesikeitė, tai baką galima rasti šiek tiek palankstytą už 200, pabraižytą palankstytą už 200 eurų, o geresnės būklės kainuos tikriausiai daugiau. Tai matysim, apie 200-300 eurų. Taip, toliau duslintuvai, kelnės vadinamos. Kelnės yra įlenktos čia. Čia iš esmės galbūt jas galima būtų pasitiesinti, bet jos realiai kainuoja mažus pinigus, tai jos kainuoja nuo 5 iki 100 eurų gal maksimum, nes daug kas jas tiesiog keičia dedami sportinį išmetimą. Tai kelnės, čia yra katalizatorius dar šitoje vietoje, tą katalizatorių galima kaip ir išsipjauti, sidaužyti. Tai nežinau, arba kelnes pirksiu originales ir kažką tai padarysiu su jom, arba dėsiu sportinės. Tai va, 100 eurų. Taip, toliau turim spinelę. Spinelė yra perlūžusi pusiau. Čia turėtų viskas susidėti maždaug kažkaip taip. Vėlgi nuo smūgio į priekį spinelė tiesiog nulūžo. Spinelės aš nepirksiu visai, nes jinai kartu eitų turėtų su raktais, kompu, bako spina, kuri užrakina sėdynę ir užvedimo spina. Tai realiai mano visos kitos dalys veikos, tik tai šita yra sulaužyta, man spinelė yra nereikalinga, aš pabandysiu išprogramuoti imobilizerį, kad jisai kurtųsi be raktelio, tai tiesiog su mygtuku paspaudu ir jisai užsikūrė. Tai čia kaip ir 0 eurų, tiltelis geras viršutinis. Toliau, kliponai. Rankinos vadinamos vairalazės, kurias dedas ant šakio. Vienas kliponas yra geras, kitas kliponas yra lenktas. Galima matyti, jeigu aš sudėsiu taip, čia maždaug turėtų būti vienodas. Šitas yra tiesiog labiau palinkęs. Čia įdėsiu nuotrauką, čia matosi, kad jis yra palinkęs. Kliponai kainuoja originalus, nu, vienetas nuo 5 iki 8 eurų, čia kaip pasiseka rest. Brangus jie todėl, kad pakankamai dažnai jie sulinksta, nes nu, čia pirmas dalykas, kuris motociklą nuverti iš karto ant rankinos. Tai kliponus aš dėsiu sportinius, šitų kliponų nenaudosiu. Sportiniai kliponai yra, realiai yra tokie patys skiriasi, tik tai tas, kad čia yra tas visas krūmas ir jisai yra vientisas su šito metalu, su pačia vairalazdė. Tai sportinių kliponų yra įsikiša vairalazdė į šitą vietą, tai reiškia šitie stovi visada vienodai, mes galim keisti vamzdelius. Tai reiškia, tarkim, aš nuvažiuoju kažkur tai į trekdėjų pasivažinėti, kur nors toliau, ten kokia Estija, Slovakija. Man nereikia vežtis atsarginių kliponų, nes juos išimti ir pakeisti reikia arba pakelti motociklo priekį ir išleisti šakes žemiau, nu, arba tiesiog išardyti, nuimti tiltelį, nu, vienas žodžiu yra reikalų. Tai visi sporte naudoja tuos vamzdelius, tai realiai jeigu tu nugriūni, kliponas nulinksta arba nulūžta, tiesiog išimi tą vamzdelį, didi naują vamzdelį ir viskas ten, tas vamzdelis kainuoja 15 gal eurų. Tai va, kliponai 0 eurų mano atveju.
Taip, toliau turiu spidometrą. Spidometras veikia, jisai rodo apsukas, bet jisai yra suskilęs. Jį naudot kaip ir galėčiau galbūt, nes nu, man greičio nereikia, man nelabai tenkas aktualu, man apsukas rodo ir galbūt gana. Net ir to apsukų šiaip nelabai reikia. Bet dabar šitas skydelis kainuoja, jisai jau yra nuo 19 metų, reiškia nuo senesnio modelio spidometras yra kitoks. Jį nupirkt galima sveiką už maždaug 300 eurų, bet už maždaug 600-700 eurų galima jau nupirkt aftermarketinį vadinamą skydelį, kuris kartu yra su įmontuotu laptimeriu. Tai žiūrėsiu, galbūt pirksiu tiesiog iš karto tą skydelį, nes aš turiu atskirą laptimerį, tai man tiesiog būtų, kad vietoj tų 300 eurų plus mano laptimeris dar tiek pat kainuoja, aš galėčiau tą savo laptimerį parduoti ir nusipirkti skydelį, kuriam jau bus laptimeris ir, nu, čia sutaupyčiau šiek tiek pinigų, nu, arba 300 eurų. Toliau, čia yra apatinis tiltas. Apatinio tilto realiai aš labai dabar kaip ir patikrinti negaliu, galėčiau patikrinti idėjas motociklą, sveiką motociklą, sveiką rėmą, viską susukiuoja, suvaržęs, pamatavęs visur atstumus. Čia padariau tokį preliminarų labai patikrinimą, tai tiesiog padėjau ant lygus paviršius ir pasižiūrėjau, ar galima, nu ar matosi kažkoks tai įlinkimas. Lyg šita pusė yra šiek tiek pakrypus, bet, nu, sakau, dar neskubėsiu jo pirkti. Realiai, kai sudėsiu ir surinksiu viską, tada pasižiūrėsiu. Jeigu ką, tai toksai tiltas kainuos, čia irgi nuo 13 metų eina, jisai kainuos, manau, nuo 100 iki 105 eurų maksimum. Tai irgi nėra labai didelis šios praradimas. Toliau diskai. Disku šiaip nesugalvojau, kaip patikrinti iš tikrųjų, nes aš juos tiesiog prasukau kartu su ratu. Bet kadangi, nu, diskai atrodė, kad sukasi tiesiai, pridėjus mikrometrą, šiek tiek matosi, kad vienam diskai yra kažkoks tai nuokrypis, bet dabar ar tai yra dėl to, kad tas ratas yra kreivas, ar tai yra dėl to, kad diskai kreivi, aš nelabai žinau. Ir šiaip, kadangi yra plaukiantis, tai, nu, jie gali būti kažkiek tai, kad susivaikščio, tai realiai uždėsiu ant moco, pravažiuosiu, pastabdysiu ir viskas bus aišku. Akivaizdžiai jie nėra kreivi, tai gali būti, kad jie šiek tiek muš. Jeigu jie šiek tiek muš, diskus pirksiu greičiausiai naujus, tai nauji diskai kainuoja apie vienas diskas apie 200 eurų, tai plius minus. Jeigu pirkčiau tokius naudotus ir tiesius, jie kainuotų apie 100 pem. Nu taip, čia matysiu, bet galima sakyti, kad kol kas 0 eurų, nes diskai, manau, kad bus geri. Nu ir toliau viena irgi tokių brangesnių dalių yra šakės. Priekiniai amortizatoriai, tai amortizatorius aš prasukau pasižiūrėti surinktus, reiškia tiesiog čia ant tokio stenduko prasisuka ir matosi, ar jie juda, ar jie nejuda, galima pridėti mikrometrą ir panašiai. Tai amortizatoriai abu atrodo idealiai tiesus, bet norint kažkaip tai jau 100% juos išsimatuoti ir susižiūrėti, tai tiesiog aš juos išsiardysiu, prasuksiu atskirai kolbą ir atskirai šitą blizgę dalį ir tada bus viskas aišku. Šiaip manau, kad jie neturėtų būti kreivi, neturėtų būti linkę, jeigu juos keist pirkt naudotus. Nuo 19 metų jau įėjo šiek tiek naujesni, bet ar kažkuo tai skiriasi, aš realiai dar nežinau. Pagrindinis dalykas, kuris skiriasi, tai tiesiog spalva šito vadinamo kepo. Tai reiktų čia šiek tiek pasigūglinti giliau ir pasižiūrėti. Šiaip šakės galima nupirkti tokias naudotas geras už 4-500 eurų, bet jeigu šiaip kažkas tai bus linkę, tai būna linkus arba kolba, arba ta blizgydalis, realiai jos keičiasi tiek ta atskirai, jas galima nupirkti naujas ir nesunkiai pakeisti, tai amortizatorius kol kas 0 eurų, nes manau, kad jie irgi bus sveiki. Kol kas lyg ir viskas sudėliau, viską pasižiūrėjau. Čia matosi, tikriausiai nesimato per video, mano ta visa krūva, visas motociklas. Įdėsiu nuotrauką, kaip jisai atrodo išrinktas. Ir dabar rėmą, kaip sakiau, jau užsakiau. Visas kitas dalis pradėsiu rinkti neužilgo. Daugiausiai dalių galbūt pirksiu iš Allegro, nes kažkaip tai Lenkuose žiūriu, kad ir kainas tokios pakankamai geros. Ir atsiuntimas greitas ir.
ir tų dalių yra ganėtinai nemažai. Šiaip labai džiaugiuosi, kad viskas tinka, beveik viskas tinka nuo 13 metų modelio, tai iškart visas pasirinkimas žymiai platesnis. Tai liko tiesiog pasidėti prie kompo, šiek tiek paieškot, surast ir nupirkt. Tai va, iki kito video.